Sveiki draugai, šiuo metu esu didžiausiame partizanų bunkeryje Baltijos šalyse ir čia praleisiu naktį. Kas tai per bunkeris, kokia jo istorija, kas čia nutiko siaubingo, apie tai viską papasakosiu video eigoje, o dabar grįžkim į pradžią ir pažiūrėkim, kaip aš atsidūriau. Važiuojam! Sveiki draugai, esu vienas miške ir šiame miške prieš daugiau nei 70 metų dėjosi baisus dalykai. Čia žmonės gyveno po žeme, ne tam, kad tai pasirinko, o todėl, kad kito pasirinkimo neturėjo. Aš šiandien čia praleisiu naktį didžiausiame partizanų bunkeryje Baltijos šalyse. Pagerbsim žuvusius ir pabandysim bent šiek tiek pajusti tai, ką jie jautė gyvendami čia kiekvieną naktį. Tai štai paminklas partizanų, kas čia parašyta, nacionaliniam partizaniniam unvinių atbalstytojam, nacionaliniam partizanam ir jų pagalbininkam, gaunas tik tai kažkas tokio. Kem 8-9 metai. O kitoj pusėje vardai, partizanų grupą Dalbinieki, Lietuvos vėliavėlė irgi. Visvalds Brizga, Moderis Šimanis, Eriks Brauzinč, Janis Bulps, Gunnars Fogels, Pranas Gelažius, Arnolds Graudzinč, Reinš Heroks, Harijs Jakobsons, Alfons Kaltinč, Peteris Klavinč, Alfonsas Kriščiūnas, Jonas Kriščiūnas, du broliai, Stasys Kriščiūnas, 3 net gal broliai, ar gal tėvas su vaikais, su sūnum. Juris Krust, Kazys Lazdauskas, August Legzinč, Alfons Pinkovskis, Janis Pinkovskis, Benediktas Povilaitis, Arnolds Reidė, Ansietas Rutkus, Jonas Rutkus, irgi tikriausiai du broliai, Valdemaras Silenč, Alfreds Škėlė, Žanis Stradinč. Gerai, tai esu bunkerio teritorijoje, matau įėjimas priekį. Kol kas dar neinam, eisim vėliau pasižiūrėti, apsižiūrim aplinkui, kas čia yra. Taip, kaminas tikriausiai. Jo, čia kaminas. Atsarginis išėjimas, manau, čia yra. Čia kažkas. Čia vėlgi irgi kaminas arba ventiliacija. Ne, kaminas tikriausiai irgi. Ir ten dar vienas kaminas prieki. Ir dar prie ten, ir ten. Oi, čia daug kaminų. Tai bunkeris buvo labai gerai užslaptintas. Liukas buvo su samanom. Išėjimai dūmų iš vis buvo nematoma beveik, kaip dūmai eina. Žinoma, tikriausiai ir kūrendavo naktim, ne dienom, vakarais, kad kuo mažiau būtų pastebėti. Ten galbūt ir ventiliacija. Čia gal kaminas irgi. Medžių drevėjai padaryta. Va dar vienas. Ir dar vienas. Didžiausias. Metais, kovo 17 buvo užpulti sovietų. Grupė vadovauja Karla Kraujas, lietuviešių nacionaliniai partizanai. Latvių ir lietuvių nacionaliniai partizanai. Taip, ir čia vardai irgi visi. Čia visi 15, kurie žuvo. Pažiūrim, lietuvis. Benediktas Povilaitis, Jonas Rutkus, Alfonas Kriščiūnas, Jonas Kriščiūnas, Kazys Kriščiūnas. Tai visi Kriščiūnai, broliais ar tėvas su sūnum, nežinau, visi žuvo. Kriščiūnas 28, 12 ir 30. Tai broliai gaunas, jauniausiam 19 metų. Yra dar pavalgyt, kur laužavietė. Pabandysim vėliau pasidaryti valgyti čia. Einam, lysim į bunkeriuką, pasižiūrėsim, kas ir kaip. Spynos 2.
Wow, atrodo tai tikrai įspūdingai. Pabandysiu papasakoti daugiau, kai čia bus laiko. Čia išėjimas atsarginis vienas. Kam čia toks padaryta? Nesuprantu. Yra šiaip atvesta elektra. Tik manau, kad čia nieks gal neveikia. Ai, čia ventiliacija. Va, yra viršui. Čia gal tikriausiai kaip rūbinė, kad buvo. Rūbai kabėdavo. Kas kur miegoja? Va, visi trys broliai. Jonas Kriščiūnas, Stasys Kriščiūnas, Alfonsas Kriščiūnas. Visi trys čia ir miegoja. Žiūrėkit, visi lietuviai krūvoj. Jonas, Stasys, Alfonsas, Kazys, Ancetas Rutkus, Jonas Rutkus. Irgi du broliai. Kazys Lasdauskas, Benediktas Povilaitis, Pranas Gelažius. Čia jau viskas eina jau Latvijai. Ir čia irgi jau vien tik Latvijai. Priekyje pečius. Jį čia naudoja. Aš nesitikėjau. O, ir dviratis. Čia kad sportuotis, čia veikia įdomu. Veikia. Galima bus išmėginti. Taip, dar vienas kambarys. Irgi išėjimas. Žinau, čia kur prie tos eglės buvo išėjimas. Ir čia tualetas. Uždaryta, kad žmonės nedarytų, čia nesąmonė. Čia tualetas būdavo. Bunkeris gaunas 9 metrai ant 6. Gerai, manau, einam į lauką. Yra netoli ežeras, dar yra laiko, dar dieną. Pasivaikščiosim, noriu pabandyti nueiti iki ežero. Ir tada vakarė jau čia ateisim, pasigaminsim valgyti, pabandysim sudegti pečiuką ir praleisim naktį. Taigi viskas dabar aišku. Čia yra pečiaus kaminas, o va šitie visi, šitas visi, kur tokie mažesni, čia yra ventiliacijos išėjimai. Na dabar paaiškėjo vidui pabuvojus. Šiandien labai graži diena, jau toj pavasaris. Aišku, jūs, kai žiūrit šitą video, tai jau pavasaris yra. Kol kas dar ne, kai filmuoju, bet aš jau taip laukiu pavasarį. Žiūrėkit. Matot, kiek ištrypta ten. Čia gyvūnų pėdsakai visur. Labai sunku suprasti, nes sniegas galus sukrytė. Matau. Stirna. O, ten. Aišku, jūs nematysit. Va, bėga. 2.
Čia gali būti gera vieta pastatyti kamerą savo. Nežinau, kiek čia gerai, negerai. Priekį kamerą, va čia daug privaikščiota. Vieta turėtų būti nebloga. Kakučių taip pat, vieną vietą, antrą vietą. Tai stirnaitės čia vaikšta. Šiaip geriausia būtų tai palikti ilgesniam laikui. Bet paskui reiks važiuoti pasimti. Aš čia nenoriu tie kelią važinėti, kad pasimti kameras. Koks vis dėlto gražus miškas, kai saulė šviečia ir apsnigtos eglės. Upelį užtus neužšalęs. Toks tas ežerėlis, pažiūrėjom, galim žygiuoti atgal. Sugalvojau šiek tiek nuotykių paieškoti, einu pro mišką, kertu kelią, pažiūrėsim kaip čia bus. Ar nebus blogesnė mano idėja negu eiti keliu, nes sniego labai daug. Geniukas kalena. O, ateikit. Sniego pilni batai. O, senas medžiotojų namelis sugriuvęs. Oho, pilni batai sniego. Nuotykių, prieškojau savo nuotykių. Paprenumeruokit kanalą, draugai. Palaikinkit video. Matot, kiek stengiuos. Ačiū labai. Viskas, matau, ten kelias. O, aš išgelbėtas. Net negaliu ištraukti. Gerai, tikriausiai darysimės valgyti. Reikia užsikurti laužiuką. Kai kepiau tortą per gimtadienį, sulaužiau savo pjūklą. Naują turiu. Dar net neišpakuotas. Unboxingą padarysim. Švarus, gražus. Su papiriukiais, su viskuo. Naujas. Tikiu, šitas tarnaus ilgiau negu pirmasis.
Tai istorija visą apie bunkerį ir panašiai papasakosiu, kai būsim viduj vakare. Devynetai. 8,5, nes nėra daržovių. Agurko kokio reikėtų man. O kol laukiu, manau, pasidarysiu arbatos. Neturiu jokio puodo, turiu tik tai viryklę. Turiu dar bandelę su lašinukais. Tai pabandysiu pasišildyti ant laužo. O, na ką. Ir dar turiu bandelę su cinamonu. Irgi pabandyti pasišildyti. Neturiu jokio kirvio, turiu tik tai pjūklą. Kad neplanau, kad čia yra laužavietė, nežinojau. Nežinau, kad galima pečiuką irgi bunkeryje užsidegti, tai dėl to neėmiau kirvio. Tylus miškas kvėpavo naktim, žvaigždės krito į šlapią žemę. Ten, kur žingsniai dingo rūk. Ką, grįžau į bunkerį, truputėlį daiktus apsitvarkiau. Čia viduj 2 laipsniai rodo. Na, nėra šilta. Manau, pabandom užsikurti pečiuką. Užsikursim, tada galima bus kažką čia pavalgyti ir kažką padaryti. Pirmiausia, reikia atsinešti savo malkas, kurias palikau ten. Kalbėjo širdis, kiekviena naktis buvo pažada, kad rytas dar sugrįš. Per miškus, per tamsą ir šalną, nešė viltį kaip ugnį delnuos. Nors pasaulis nusisuko tyliai, laisvė augo jų sapnuos. Vėjai žino jų vardus, nors akmuo jų neparašė. Po šaknimis
šiandien mumis alsuoja. Jei naktis vėl uždengtų dangų, Truputį čia kiaura, na bet gal nieko tokio. Aš daug čia nekūrensiu, tai gal nieko nenutiks. miškas atmintį saugotų, kol ateis nauja diena. Per miškus, per tamsą ir šalną, nešė viltį kaip ugnį delnuos. Nors pasaulis nusisuko tyliai, laisvė augo jų sapnuos. Per miškus, per tamsą ir šalną, nešė viltį kaip ugnį delnuos. Nors pasaulis nusisuko tyliai, laisvė augo jų sapnuos. Nutrauka tai žvėriška čia var. Nereikas ieškos, čia viskas pilnai atidaryti. Čia dar viskas labai šalta. Oi. Čia šitas pavažiavo. Tai gal apie bunkerį ir papasakosiu dabar. Čia vat nufotografavau stendą, daug informacijos, aš buvau susirašęs informaciją ir pats, bet čia matau daug viskas plačiau parašyta. Tai kaip matėt vardus, nemažai lietuvių čia gyveno šitame bunkeryje su latviais, o iš kur čia tie lietuviai atsirado, tai čia yra Kuržemės miškai, o Kuržemė yra visai netoli nuo Mažeikių, Akmenės, Skodo, ten taip pat veikia partizanai. Ir tiesiog kaip atsitraukimas, jam buvo labai arti šitie miškai ir jie čia kažkaip tai atėjo. Žemaičių kalba ir latvių kalba yra šiek tiek labiau panašios negu aukštaičių, pavyzdžiui, ar dzūkų su latviais. Tai kalbos barjeras kaip ir nebuvo labai didelis, todėl lietuviai su latviais tikriausiai gan gerai čia susikalbėdavo. Ylės partizanų grupė susiformavo 1947 metais. Šios grupės vardu buvo išrinktas Visvaldis Žanis Brizga, slapyvardis Karlis Krauja. 48 metais spalį Kraujo grupė susijungė su lietuvių partizanų grupe. Tų pačių 48 metų spalį partizanai pasistatė šitą bunkerį. Bunkerio bendras ilgis 45 metrai, gyvenama patalpa 96 metrų. Aplink bunkerį 20 metrų spindulių buvo padėtos iš tolo valdomos 70 minų. Į bunkerį vedė 2 požeminiai įėjimai, kurių vienas buvo numatytas kaip atsarginis išėjimas. Jame buvo krosnis, šulinys, tualetas, daržovių sandėlys. 49 kovo 17 čekistų pajėgos šitą bunkerį apsupo. Čekistų pajėgose buvo 760 karių ir turėjo net 35 sunkiąsias mašinas. Pajėgos pradžioje atliko rajono blokavimo operaciją, žvalgų grupė įsitvirtino pozicijose ir puolimas prasidėjo 8 val. 9 val. Smogiamoji grupė su 120 kareivių aptiko gerai užmaskuotą bunkerį. Bunkeryje kartu su sargybos postu buvo įsitvirtinę 24 lietuvių ir latvių partizanai. Išvakarėse buvo išvykę 3 partizanai, kurie tuo metu čia nebuvo. Ir partizanai pradėjo kovą. 42 minas susprogdino, o 28 nespėjo, nes priešininkai suspėjo jas neutralizuoti. Kautynės truko 5 valandas, buvo susprogdintos 2 perdangos bunkerio, įmestos granatos ir netgi pylė benziną norėdami padegti. Pamūšė buvo suimti 9 partizanai, 7 latviai ir 2 lietuviai. 15 partizanų žuvo, iš jų 8 latviai ir 7 lietuviai. Dalis jų nusišovė patys, nenorėdami pakliūti į nelaisvę. O suimtieji partizanai buvo ištrimti į Sibirą. Po mūšio bunkeris buvo susprogdintas ir ilgą laiką tiesiog slėpėsi po žeme. Tik 92 metais Latvijos savanoriai jį atkasė ir restauravo. Rasti žuvusių kovotojų palaikai buvo perlaidoti kapinėse. Tai mūšiui baigus, visi, kas čia žuvo, taip jame ir liko. Tiesiog buvo susprogdintas visas bunkeris ir su palaikais su visko palikta po žemę. Kad jau tokioje vietoje esu, tai manau reikėtų tylos minutę kažkokią pagerbti žuvusius ir kovojusius už mūsų laisvę.
Išėjau dar pasivaikščioti truputį, pasižiūrėti, kaip čia dangus, bet dangus nieko rimto. Na taip, tai štai čia buvo išėjimas vienas iš atsarginių išėjimų. Matau, yra surašyta lietuvių partizanų šaukiniai, pravardės, ne? Tai Kriščiūnas Stasys, pravardė Dobelis, nuo Šiaulių, iš Joniškio. Lazdauskas Kazys, šaukinys Vachtmeisters, nuo Joniškio, irgi Šiaulių apskritis. Benediktas Pavelaitis, šaukinys Benis. Jonas Rutkus, šaukinys Jurginas. Alfonsas Kriškūnas, šaukinys Sermuškas. Kazys Kriškūnas, Smilga. Janis Kriškūnas, Neirans. Anicetis Rutkus, šaukinys Tervinskas. Latvių irgi ir Žanis, Bocmans, Šoferis, Janis, Platais, Kryšus, Edgars, Peteris, Kapteins, Vilnis, Misters, Mikus, Janka. Čia šaukiniai tokie buvo jų. O čia ginklai, kurios partizanai tikriausiai naudoja. Čia jau ir rimtesnių yra. Čia kambariukas toks neaiškus. Niša tokia. Na, arba čia buvo, turėjo būti koks šulinys, buvo parašyta. Arba daržovių sandėlys, nes buvo parašyta, kad tokie buvo. Ką, pabandom šitą dviratuką. Nu va, sėdėdavo ir mindavo. Ir stabdžiai yra, kad toli nenuvažiuot. Gerai, einam dar čia, kas ten buvo, pažiūrim. Na, čia tualetas, kaip sakiau. Nu, imitacija dabar tualeto, čia tualeto nėra. Ir dar vienas išėjimas į viršų. Gerai, gal dar pavalgysiu. Viskas, nusiramink. Koks piktas, kaip dūmai rūksta. Gal pirmą reikėjo virti nesupjaustytas, o paskui susipjaustyti, ta? Kaip manot? Manau, būtų buvę protingiau. Duona nukrito ant žemės. O žemė čia vien smėlis. Septynetą. Keptos ant laužo buvo skaniau. O duona? Iškart smėlis tarp dantų pradėjo girgždėti. Gerai, oi. Būdamas čia dabar bandau suvokti, kaip jie čia gyvena, kaip jie čia turėjo tikriausiai kažkas budėti pastoviai lauke. Žinot, aš na vienas esu, man šiaip nėra jauku čia dabar. Galbūt viena iš labiausiai nejaukių naktų manęs laukia. Aš visai nenoriu eiti gult. Dabar yra 9, iš tikrųjų, nėra labai čia ką man ir bedaryti. Aš vis bandau nutempt laiką, kada reikės savo čiužinį prisipūsti ir įlysti į miegmaišį.
takas vedė Gerai, labanaktis, draugai. kilo virš kalvų. Jauniai vyrai stojo ginti savo žemės, savo namų. Miško broliai, jūs ėjot per tamsą, degė ugnis lietuviškos dvasios, po beržais liko jūsų žingsniai, o virš jų laisvė aušros. Labas rytas visiems. Dabar yra be 10:06. Miegojau ne taip jau blogai, 5 valandas rodo laikrodis. Dar pamiegočiau, bet labai jau norisi į tualetą. Tai reikia keltis ir eiti į lauką. Per tamsą degė ugnis lietuviškos dvasios, po beržais liko jūsų žingsniai, o virš jų laisvė aušros. Liepsnojo naktį, kai pasaulis tylėjo aplink. Jie tikėjo, kad laisvė grįš ir ta viltis neišblėso. Miško broliai, jūs ėjot per tamsą, degė ugnis lietuviškos dvasios, po beržais liko jūsų žingsniai, o virš jų laisvė aušros. O pavalgius reikia pasportuoti. Įdomu, pas juos tikrai toks buvo, ar čia šiaip padėjo? Aš spėčiau, kad nebuvo, čia gal tik šiaip kaip senovinis dviratis padėtas. Tai labai įdomi iš tikrųjų vieta, man ko gero viena įdomiausių vietų, kur esu miegojęs. Labai rekomenduoju aplankyti, vadinasi Ilės nacionalinis partizanų bunkeris. Nėra toli nuo Lietuvos sienos, kas iš Žemaitijos, kas iš Joniškio, iš Šiaulių, galite atvažiuoti čia į šitą pusę. Yra ir lauke laužavietė, stovyklavietė, yra ir viduje pečiukas ir galima gan įdomiai praleisti laiką ir pasižiūrėti. Ir kas įdomiausia, kad niekas neužrakinta, visur atrakinta, galima eiti, naudotis. Ir manau geras ženklas, nes rodo, kad žmonės yra nebe tie, kur būdavo bet ką, jeigu paliksi neprikalta, neprirakinta, tai viską išsineš. Labai malonu, labai likau nustebintas. Ir tiek, tikriausiai judėsiu link namų, toks tas video, tada būtinai parašykit komentarą, ką manot, ar patiko ar ne. Prenumeruokit kanalą, palaikinkit video ir iki kitų kartų. Ate, draugai. Vos vėl nepamiršau, kamerągi dar gyvūnų palikau. Tai gerai, kad atsiminiau. Va, praeitą kartą lygiai tas pats, paskutinę minutę atsimenu, tik tai, kad kamera dar yra. Į mane žiūri. Pro mišką grįžtu kitų kelių, kur daugiau žvėrių šansų susitikti, tai vat kaip tik laksto čia visokie po kelią.